Etruskai valgė druską. Ar žinai, kas tie etruskai? Tai labai sena tauta. Kilogramais rijus druską. Jodinėjus tikrai ta. O iš kur druska? Iš jūros. Niūrūs krabai ir vėžiai. Saldumynai buvo sūrūs, nes jos sūdė negražiai. Tortus puošdavo omarais ir kalmarais ir vėžiais. Na, o jie tokie nemarūs pilvuose, kad įsižais. O etruskai aukso rankom liedavo tartum lietus. Taip, kad mes dabar abankam prieš jų liejinius keistus. Valgė aukso rankom druską, jų meistrai ir jų žiniai. Na ir taip, nėra etruskų. Nuo seniai. Jūrų kiaulytė. Aš esu paršelis jūrų. Kai man gera, aš kurkiu. Graužiu lempos abažūrą, nepakeldamas akių. Televizorių štai pultą taip nugraužiu, kad jisai jo verčiau visai prapultų, o iš paskos jo garsai. Ir esu aš mylimukas tų namų, kur gyvenu. Tik mažasis galfomukas, kur tik noriu, ten einu. Gydau nuo skausmų užkeltas, ant pečių tartum ant to. Ir jaučiuosi baisiai kaltas, neatlikęs darbo to. Kaip gerai, kad aš pabėgau iš košmaro, kurį tęs ta šalis, kuri nemiega, kepa jūrų kiaulytes. Katės advokatės. Ne bet kokios katės lįs prie žvirblio, nes katės advokatės teisins kautynes. Žvirblį, kotų, taip elgies vaikai, kur tiesos ieškoti, pasakys vaikai. Katės advokatės teistis nepadės, juk nemoka katės nei vienos raidės. Ir dar vienas. Kokia kalba galvoja anglas? Kokia kalba, sakyk, vienatvei anglas mąsto? Lietuvių ir ne tik, ispanų dar ir baskų. Visom kalbom iš karto, tiek kiek yra šioj žemėj, man anglas mikliai maltų, iš kur žodžius jis semia. Tiek daug iškart jų būtų, kad nesutilptų žodžiai į didelį jo butą, be dulkių ir be suodžių. Žėroja tarsi anglis, jo frazės, ištiktukai, ir šilta nuo jų anglui, kaip užtektam degtukui. Kalba ši ne lietuvių. Kodėl? Tikriausiai tam, kad spėtų į lėktuvą.